aš jau matau daug vaikinų, su kuriais mes jau bendravome, o kurie pirmą kartą vat, ateina į mano seminarą. Gerai, kurie visiškai negirdėjo nieko, nei per televizorių, nei per jokias laidas, nieko ką aš kalbėjau, kad aš nepakartočiau be jokių minčių. Gerai, tai. O kurie per tik tai per televiziją žiūrėjo kalbas apie kūrybiškumą, kurie aš pradu žinoma, ten ne viskas buvo geros kokybės, bet kiek keli iš jūsų. Gerai. Na, pavadinu. Ir sakė, kad ateis labai daug pedagogų. Kurie iš jūsų pedagogai? Gerai. Universitetų ar kaip čia? Kas iš universitetų? Kas iš bendravavinimuose, gimnazijoje, darželių? Kiek daug darželių kitų? Gerai. Na, aš tiesiog atėjau ir aš visą laiką taip ir ateinu. Aš nieko nesu pasiruošęs, nors labai daug visko parašyta. Bet aš tenksiu susitraukti paprastai. Aš net nekalbu nieko, kas yra per valandą laiko, dėl to, kad faktiškai neįmanoma nieko pasakyti per valandą laiko. Aš pusę valandos paliksiu klausimams. Bet kaip ten būtų, jeigu kažkas, tai, kažkas nepatinka ar kažkokia tai klausimą turite, iš karto pakelkite ranką, klauskite ir jūs galite mane permušti, pertraukti, kritikuoti. Man nesvarbu, man labai įdomu, mes norim, kad čia taip tegul būna daugiau, ne kaip kad aš kaip kalbėtų ir mes galbūt tiesiog bendraukime ir išsiaiškinkim kai kurias problemas. Norėjau paklausyti, kuo jūs norėtumėte čia sužinoti? Kas pagrindinis dalykas, ko jūs norėtumėte? Problema, kaip išugdyti talentingą asmenybę. Gerai, kaip išugdyti talentingą asmenybę? Kaip išugdyti talentingą asmenybę? Mes galime labai greitai padaryti, tai yra, vadinasi, galime padaryti techniškų būdų. Yra visokios technologijos, kurios dabar ir buvo eksperimentuojamos, ir Rusijoje, ir Amerikoje, kur tiesiogiai veikia smegenų veiklą. Per hipnozę, per miegus, per visokias stimuliacijas. Ir žmogus praktiškai staiga pasidaro genialus. Ir vaikai, ir suaugę. Man rūpi daugiau natūralesnė eiga. Kaip mes galim pakeisti mūsų DNR natūraliu būdu. Ir dariau eksperimentus pati, ne tik tai su savo vaikais, su kitais vaikais iš viso pasaulio šalių. Aš nežinau ne vieno kontinento, su kuriais aš nebuvau, su iš kurių, nežinau ne vieno kontinento, iš kurių, kad tėvai būtų, pedagogai, su kuriais aš nebūčiau bendravus. Ir pagrindinis dalykas yra kūrybiškumui, natūraliam kūrybiškumui yra laikas. Laisvė, pagarba ir klausimasis. Jeigu vaikas daro kažką įmylinti savo darbą, bet jis yra kontroliuojamas, anksčiau ar vėliau jis sudegs. Žmonė, aš sujungiu visą šitą vat, laimės darną kartu su išmintim, kartu su meilė, altruizmu. Ir jau kas jau girdėjo anksčiau, kas buvo mano kitose paskaitose, man labai rūpi altruistiškas genijus. Kodėl taip labai labai svarbu? Havajuose dabar, sakysim, yra tokia žinia. Kas tai vyksta Amerikoje, tai kiekvieną dieną. Duosiu pavyzdį. Sustabdo žmoną su vyru, kurie turėjo 3 metų, vaikutį jau užmiršo. Nuskanuoti popierį, jie pavalgė su muštiniu ir užmiršo tą popierį papribėti. Juos suėmė, surakino, uždarė į kalėjimą, atėmė vaiką vos ne visai dienai. Pirmą kartą vaikas buvo atskirtas nuo tėvų. Neleido jiems eiti iš viso į Safeway į parduotuvę metus. Jie buvo nusipirkę $50 vertės produktų, na užmiršo. Jis buvęs karininkas, padarė šeimą. Viršininkas tos parduotuvės baigęs aukštąjį mokslą, turi pinigų,
jis nebadauja. Bet štai, kai moralinė stadija nueina iki tokio laipsnio, kad jau mes įkalinam žmogų dėl to, kad jis kažką užmiršo, tai vėl pasidaro tironija. Gal kas nors žinote apie Disclosure Project? Labai įdomus, aš žinau, kad čia yra labai didelis dalykas, kas įvykė yra pasauliniu mastu. 500 generolų, NATO dalyvių, pilotų, kosmonautų, buvusių prezidentų, mokslininkų. Ir visi tie, kurie dalyvavo ypatingose pareigose valdymo sistemos, susirinko ir pagaliau pareiškė, kad jie tylėjo 50 ar 60 metų. Jie turi ateivius, jie turi savo filmus, autopsiją, video apie ateivius, jie turi jų technologiją, jie turėjo tylėti, jie negalėjo to pasakyti. Mes praradom žmoniai labai didelį, kaip sakant, turtą. Tai yra didelės žinios. Liaudis buvo slepiama ilgus metus, kad visą laiką tiesa išplaukė į paviršį. Anksčiau ar vėliau. Žinoma, tas projektas yra ypatingas, ir jeigu kas nors galite pasižiūrėti, disclosureproject.org. Ten yra ypatingi žmonės, jūs negali pasakyti, ar yra tai ar ne, jeigu jie jau prisipažįsta tokių dalykų, vadinasi, kažkas vyksta. Aš dirbau šitoje srityje irgi 25 metus. Kalbėjusi, nes aš kaip konsultantė konsultuoju žmonės, kurie turi visokius reiškinius iš viso pasaulio ir kažkas vyksta. Nu, aš tyrinėjau ir aš toliau tyrinėjau tą, bet kodėl aš kalbu apie šitą projektą? Atėjo laikas ir šičia, Lietuvai, pareikšti, kad visa ta sistema jau nebetinka, jinai yra archajiška. Visa ta pedagogika, visa taip, kaip mes su smurtu mokinam vaikus, jau nebereikalinga, jau nebeveikia. Bet kartais, man atrodo, kartais, kad Lietuva, jinai truputį, vat, kai aš gyvenu čia dabar 10 mėnesių, jinai man truputį primena į labai gražų, natūraliai atrodinti audinį batą. Tu apsimanė tos batus, tokie mykšti, tokie gražus, patogus. Tu eini ir pradeda kulną griaužti pastovę iš užpakalį. Ir vat griaužia, ir turi pastebė, kad kiekvieno kartu tokie gražus ir malonus bateliai. Bet už su kiekvieno žingsnėliu griaužia tau koją. Ir aš tau matau pedagogiką. Vat su kiekvienu žingsniu, kad ir atrodo taip, jau viskas, jau žmonės tokie atrodo lankstus, ir atrodo šviesus, ir atrodo viską, nes gali. Ir kažkas pastoviai griaužia, kažkas kritikuoja, kažkas neleidžia, kažkas stabdo. Yra ta tokia siaubingas kolektyvas. Beveik visose mokyklose, kurias žino, nes pas mane skambina šimtai rašo tūkstančiai žmonių apie situaciją Lietuvoje. Skambina tie, kurie užudosi. Dėl to, kad Čiurlionio meno mokyklai kažkas primušė su smičiumas. Mokytojai. Skambina vaikai, kurie vemia prieš pamokas. Nenori eiti. Tai vadinasi, meno neužtenka. Tai kas, kad mes išmokysim juos labai tenais gražiai groti ir būti simfoninio orkestro muzikantai. Na ir kas, kad mes tą dailę išmokysim juos ir jie gražiai nupiešia kaip, ir kažkas nusikirsto ausį dėl to, kad jisai bus jau išprotėjęs, kažkas jau išnervino iki paskutinio laipsnio. Na ir kas, kad teatre mes supažindinsime jį su aktoriniais sugebėjimais ir jisai dalyvaus, bet jisai bus nelaimingas. Meno neužtenka, taip pat neužtenka ir technologijos. Nes mes žiūrėkim, kas vyksta su technologija ir kaip jinai panaudojama karui, kaip jinai panaudojama smurtui. Ir aš manau, kad laikas. Laikas kažką pakeisti. Ir vienintelis dalykas, ką mes galim pakeisti, yra irgi iš apačios. Taip, mes paprasti žmonės, atrodo, kad mes tokie nepajėgus, bet mes tai iš tikrųjų pajėgus. Ir vienintelis dalykas, kodėl sakau, kodėl kūrybiškumas negali būti visiškai atjungtas nuo darnos su meilė ir išmintim. Mes mokom vaikus daug ko. Aš ateinu į klasę.
Ir nei vienas vaikas per 4 metus, aš nenoriu sakyti, kokia tai mokykla, bet aš tai jums duodu kaip pavyzdį. Nei vienas vaikas nepasisveikino per 3 valandas. Tai ką jie mokėsi 4-3 metus su tą mokytoją? Jeigu jie nemoka, jeigu jie nesupažintina, jis yra su pagrindiniu dalyku, su bendravimu. Kai mes nemokam bendrauti, tai nieko nereikia. Kai nemokam išklausyti kitų, tai jau nieko nereikia. Jeigu kažkas kalba ir mes pastoviai pertraukėme juos, ir mes esam svarbesni už kitą, tai jau nereikia, nereikia nieko mums daugiau mokytis, nes ką toliau mes mokysimės, bus viskas tik tai pripildyti mūsų egoizmą. Mes turime nuo pat mažumės, kaip tik ir mokyti vaikus lopšelėje, darželėje, mokyklose, būtent pasidalyti ir viską, kas yra kūryba, pasidalyti iš karto su kitais. Pavyzdžiui, kurti. Manau, išmokyti vaiką kurti labai lengva. Štai aš, kaip aš mokau kurti, aš galiu atsisėsti ramiai, žinoma, aš taip nevaikščiočiau gal su vaikais, bet aš atsisėdu. Daugiausiai ant grindų. Vaikai bėgioja aplink manęs, klausia klausimus, aš jiems atsargiai atsakau, stebiu. Jūs patikėkite, tai 90% jau visas darbas atliktas. Sėdėti, klausytis, užjausti, nušluostyti ašaras, leisti jiems išsiverkti, net aš nekalbu, kad leisti jiems ten verkti ir verkti, kai apie ką, aš nekalbu apie kūdikus, aš kalbu apie 2, 3, 4, 5, 6, 7 metų vaikus, kurie kažko nori ir jie labai nori. Ir čia nėra poreikis, bet yra tik tai toksai noras, užgailumas. Ir mes Lietuvoje iš viso neleidžiam vaikam paverkti, neleidžia. O jau turim iš karto saldainį duokę ar žaisliuką ir iš karto, kas čia visi gyvena tose buteliuose, visi bijom, oi, kaimynas dabar pakvies policiją. Triukšimas, oi, per laiptį ir perėjo 2 vaikai. Turėtų būti 1,5. Drambliai. Ne, vaikai ne drambliai, vaikai yra vaikai. Tai dabar Lietuvoje pagrindinė problema, patikėkite manim, prasideda nuo to, kad mes neleidžiame vaikam būti vaikais. Ir nežinome skirtumų, kada juos išklausyti ir viską atiduoti ir vat ugdyti tą laisvę. Ir kada, kaip tik rimtai atsižvelgti, kad jie negautų to, ko jie tik tai geidžia savo savimeilį. Jeigu kažkas nori, aš noriu kelnių, aš noriu kelnių, aš noriu tų džinsų, aš noriu tų batelių, aš noriu būtent to. Ir jeigu jisai pradeda verkti, tai kas kai vyksta parduotuvėse, gatvėse, ką daro? Šiaip, senelės ir mamytės, ką tu gali? Nutildu, negalima, tik tai kuo tyliau. Tik kad nematytųsi vaikai, tik kad nesigirdėtų vaikai čia Lietuvoje. To nėra kitose šalyse, bet jie turi ir kitas problemas. Ten visiškai tu nerūpė. Čia dar kažkas yra su rūpestis, bet labai nedidelis nepakantumas vaikų garso. Iš tikrųjų, yra teisybė. Vienas pagal vis didžiausius eksperimentus, pats garsas, kuris labiausiai erzina žmogaus psichinę sistemą, yra vaiko verkimas. Nieko išlikščiau už tokį balsą, ne dėl to, kad yra jau psichikai mūsų duota, kad jau reikia reaguoti. Rusų mokslininkai padarė labai įdomų išradimą. Mūsų DNR reaguoja į žodžius ir sakymus. Ir kiekviena rūkštelė, kiekviena ir baltymų išsiskyrimas, ir išsiskyrimas tam tikrų kombinacijų mūsų per DNR vyksta, kai ką mes kalbam. Vadinasi, pasakyti, gražuolis, tu šaunuolis, man patiko tavo kūrinys. Ir iš karto susiformuoja kažkokie dėsniai kaip forma. Na, aš sakysiu, kad už su kiekvienu žodžiu yra programa įdėta jau mūsų DNR, kad iš karto formuojasi kitai mūsų sistema. Pagalvokite, ką tai reiškia? Mes pasakom, tu grybas, aš prisimenu vieną mokytoją, mūsų rūsioje mokykloje, visą laiką sakydavo vaikų, tu grybas.
Tu grįžimas. Padėdavo į kampą, va šitai. Ir tas vaikalis pasidarė kaip grybas, ir jis visą laiką kažkaip vaišė. Jis pasidarė kaip grybas, jis nekalbėjo. Už vakar aš kalbėjausi su šeima didelė, 10 vaikų. Ir 14 metais, ir 14 metais mes jau kalbėjom anksčiau kitose seminaruose, kad 14 metų staiga įsijungė labai įdomus padariniai psichikoje. Dabar jau viskas. Toksai yra ryštas. Ryštas daryti taip, kaip tu nori. Ir tas berniukas, tam berniukas sako, tu nekalbėk, tu tylėk, nesikišk ir netrukdyk. Ką jis padarė? Jis nieko nedaro ir sėdėjo 2 mėnesius šitai. Pakviesta buvo motina. Motina sėdėjo 2 savaitės, jis tiek nieko nedaro. Man uždavė tokį uždavį. Nieko nedaryti, nieko nekalbėti. Ir aš nieko nedarau. Aš mūsų to berniukas labai protingas, jis jau žino, kaip padaryti verslą, jisai labai protingas. Pasakysiu, kad jis vienas protingiausių vaikų, kuriuo aš mačiau, tai nėra kvailas vaikas, kuris yra tinginys. Motina paprašė išeiti iš mokyklos dėl to, kad jis pradėjo matyti, kaip nepagarbiai elgiasi mokytojai su vaikais. Ir iš tikrųjų, pasižiūrėkime, jeigu pastovė, mes kalbame vienas kitam, net ir mažiausias tokius dalykus, nu ką tu čia darai? O kodėl tam? O ką tu čia nupiešiai? Nu kaip, ar kitaip galima? Aš kalbu čia tokie pastoviai, kurie 90%, va tokie sakiniai egzistuoja tarp mokytų tėvų, tarp senelių, tarp giminių. Grandinis dalykas, ką mums reikia išmokti pedagogams, tėvams ir visiems, kurie dirba su žmonėmis, yra kaip kalbėti. Šisai, mes neturėtumėm pasakyti nieko, kas yra šlikštaus, kas yra nužeminančio. Atsiminkite, tie, kurie nužemina jūs, jie nori pasiaukšti, jiems geriau. Aš visą laiką sakau, jeigu jūs norite išsirinkti savo draugą, būkite su tai žmonėmis, su kuriais jums gerai. Jeigu jūs išėjate ir jūs visą šitokie palygosi, visiškai išsekusi arba susinervinusi ir jaučiatės nepilnavertiškas, tai ne tas žmogus, su kuriuo jums reikėjo būti. Kiekvienas žodis, kiekvienas žestas, kiekviena emocija, kiekvienas žingsnis, kiekvienas apglėbimas, kiekvienas pasižiūrėjimas. Yra tolygiai svarbus, negu kad paimti ir išmokyti vaiką teisiklingai, geometriškai nupiešti figūrą. Aš tą galiu labai greitai, per mėnesį, per turi, jo vaikas moka. Bet tai yra ne viskas. Aš prisimenu, mes turėjom tokį vieną eksperimentą, mes darėm su Okijane tokią mažą mokyklėlę. Ir aš padėjau tokiai šeimai, 6 vaikai, jis buvo vyriausia mergaitė. Ir aš niekada neužmiršiu, kada jai buvo šokio pamokas. Ir jinai vidury šoka su visom kitom. Aš kalbu apie repeticiją rimtą. Jinai norėjo būti mene. Ir jinai bėga, išgirdusi savo sesutę jauniausiai. Padėti jai nuramina 3 minutės, bėga jinai toliau šokti, be jokio nervinimas. Po to vėl jinai tą patalį aš suskaičiavau, kokie 30 kartų per 2 valandas. Paskaičiuokim, kiek jinai šoka. Jis manot, kad jinai nieko neišmoko. Jinai dabar turi mokyklą. Savo men mokyklą. Labai pažangė, jis ateina iš visos valstijos pasiimti. Vadinasi, tas užjautimas, kad jinai bėgo padėti tam verkiančiam vaikeliui ir neleido užsikūkčioti, buvo svarbiau, negu prašokti tenais piruetą. Iš tikrųjų, kas yra svarbiau? Ar mūsų kūryba, ar mūsų jausmai, bendravimas. Bet kai aš jau dirbu su vaikais, tas kūrybiškumas, numeris pirmas, ar vaikas jaučiasi pilnavertiškai, ar jam gerai, jam patinka tame veiksme būti. Jeigu jam nepatinka matematika, tai kam studijuoti bereikalingai, jis išmoksta vėliau. Visi mes galime išmokti labai greitai bet ką. Per mėnesį, per 2, per 3, nu gal
per metus, jeigu visiškai jau tenais reikia jau sušaukti, su kažkas tai sušaltavo jau spaudžia, visiškai tau nepatinka, nu vis tiek išmoksti kažkai, išdzulinsi, atkartuosi kažką, tai... Bet ar tai tikrai gyvenimas? Viskas keičiasi žemėje. Ir aš manau, kad dabar laikas mums daryti, ką mes norim. Dirbti, ką mes norim. Būti su žmonėm, su kuriais mes norime. Būti kolektyvė, kurį mes pripažįstam dėl to, kad pirmasis dalykas, ką turėtų būti mokyklose, mokytojai gali išsirinkti savo vaikus, kurie jie yra, turi tokį natūralų ryšį. Ir vaikai gali išsirinkti savo mokytojus, su kuriems gera. O jeigu jiems gera, jie viską išmoks. Yra sudėtingesnė situacija, kada ateina vaikai pas mus, su kuriais mes negalim kontaktuotis. Aš kalbu apie biologinius vaikus. Aš prisimenu, visai neseniai buvau su italų šeima, jie priglaudė dvi mergaites. Ir mes irgi ieškojame dar daugiau vaikų priglausti, bet kažkaip neišėjo. Bet mes tokį pokalbį turėjom. Jie sako, žinote, mums davė tik vieną nuotraukytę ir du sakinius apie kiekvieną vaiką. Ar žinote, kaip tai žiūrų? Reikėjo mums pasirinkti vaiką. Aš pagalvojau, pasakiau. O man nebuvo nei fotografijos, nei jokio aprašymo apie mano penkis vaikus, kai atėjo. Tai visi, kurie turim vaikus ir anūkus, jokio prašymo nėra, ateina ir turim tada jau žiūrėtis, kaip ir kas. Mes dar galim vyrus pasirinkti. Mes dar galim nutarti, ar būti su gimine ar ne. Bet jau kai vaikai ateina, jeigu jie kivirčiasi ir jeigu jie pykstasi, tai jau viskas. Tai jau mes turim privalom būti su jais ir sudaryti tokią atmosferą, kad jiems būtų irgi patogu. Vienas svarbiausia klausimų, kurį visi pastovė klausė, o ką daryti, kada vat, yra, sakysim, keturi vaikai ar trys ir jie nesugyvena, baisiausiai. Aš noriu pasakyti vieną, tai gali būti fazė, tai gali būti etapas. Nesakau, kad visą laiką tarp vaikų bus konfliktinė situacija. Bet tuo momentu, kada vyksta pastovus konfliktai, aš patariu jums suteikti daugiau erdvės. Išskirti, bet patogiai išskirti, kad nebūtų per didelis atstumas. Tai nesakau, kad gerai, Juniukas eina į internatą, išsiuskim į internatą, o Petriukas bus su manimi, po to apsikeisi. Aš kalbu patogiai, kažkaip padaryti situaciją, kad jiems, kaip magnetas, jie trukdo vienas kitam. Šiuo laiku, šiuo sezonu jie trukdo vienas kitam. Ir jūs ir esate išmintinga mama, mokytoja, senelė, kaimynė, daktarė, kuris daktarai, kurie mums reikia sudaryti irgi pacientų grupę, bet kad kolektyvas būtų, kad būtent taip sudaryti, tai yra išmintis. Bet tai nėra sunku. Iš tikrųjų labai labai galima sugalvoti ir labai aš mačiau nuostabiausių išmintingiausių mamų, kur sugalvojo tokių įdomių dalykų. Bet tik tai, kad nepažemina ir kad jie suvoktų, kad konfliktas ne dėl to, kad jie blogi, ne dėl to, kad aš ar jūs, ar mes blogi tėvai, taip yra šiuo momentu. Po to susigražins. Ir labai įdomiai, mano tyrinėjimas rodo, kad vaikai, kurie pastoviai va taip truputį kivirčiasi ir brūžinasi, kaip sakant, zūlinasi, jie apsišlifuoja šitai. Ir jie labai būna geriai suokai suaugai, pas jis labai tvirtas ryšys. O kurie taip aristokratiškai yra visiškai, vienas nuo kito per didelį atstumą turi, lyg tai jie nesipyko, viskas tvarkinga, jie dažniausiai ir gyvena labai toli nuo vienas nuo kito, kada užaugo. Tai žodžiu, labai svarbu, tai yra gerai, kad jie būtų, bet ne per didelis atstumas, kad būtų, kad, sakysim, visiškai neišardyti šeimos, tai reikės, jums reikės protą sugalvoti, kaip padaryti, kad jie kažkaip tai ir vertų, ir kad pažaistų kartu, ir pasimokytų, ir dirbtų kartu, ir tuo pačiu metu, kad tu jums erdvės, kai jau per daug. Tai čia vienas labai labai tokių esminių dalykų. Na, aš galėčiau čia tikriausiai 1000 valandų jums kalbėti, per klausimėlį. Nebijokit. Ir mokinius, su kuriais
norime dirbti, tai aš kažkaip taip galvoju ir mano tokia situacija, kad aš visai negaliu pasirinkti. Tai kaip, ar aš čia kažko nesupratau, ar aš nemoku rinktis, ar kaip? Aš manau, kad čia ne jūsų kaltė. Žinote, man ateina, kad mes atėjom šičia, kažkas organizavo, kad įtiltų tik tai 40 žmonių. Viskas priklauso nuo organizuotumų. Kaip kokia organizacija, tik ir gali įtilpti. Žinote, kas iš jūsų esat kompozitoriai? Su muzika jie. Tad yra muzikos dėstytojai, kurie pasako, štai yra natos. Čia yra jums vat, 5 tos linijos. Ir jūs turite būtent parašyti kažką tame tarpelėje. Taip ir su poezija, turi tenais būti skaidriai linksiai specialus tokie žodį, rimavimas. Kai tu sudėti vaikui ar žmogui, suaugusiam, į rėmus, į tokį organizacinį kokią dėžutę, tai niekur nesigaus. Ir aš puikiai suprantu, tada reikia arba kovoti, arba išeiti. Jeigu jūs manot, kad kova per kovą laimėsite, tai kovokite. Bet aš esu diplomatė. Pagal natūrą ir pagal savo gyvenimą aš mėgstu diplomatiškai išreikšti ir aš nekovosiu per ilgai ir aš stengsiuosi apeiti, kaip sakant, lietuviai sako, kai pamatysi mėšlą, apeik, neįlipk. Tai aš sakau, jeigu reikia apeiti arba sudaryti grupę žmonių ir jau jūs stipresni. Jūs čia esate ir jau jūs galite, jūs esate labai stiprus kartu, mes pavieniui labai silpni, mes neturim didelės galios. Bet iš tikrųjų, kada susibursite su kitais ir sugalvosite situaciją, kaip išeiti iš situacijos. Ir tai sekina nervų sistemą. Aš jau pasakau, jeigu jūs darote dalyką, ko jums nepatinka, jeigu jūs veikloje, kur nepatinka, kolektyvas, kur nepatinka, atrofuojasi jūsų smegenys. Atrofuojasi. Taip, ką tai reiškia? Nebėra. Tai vadinasi, mes bukėjame. Tai vadinasi, neapsimoka bukėti dėl to, kad reikia kažką sugalvoti. Niekas nepadeda, eiki toliau. Niekas nepadeda, skambinti kažkam tai. Niekas nepadeda, suorganizuokitės, reklamuokitės kur nors. Eikite, darykite, bet nesėdėkite prūdę. Prūdę skanių žuvų nebus. Suprantat, vat jūs ragavote, kad žuvį prūdę. Tvenkinį. Tokia kažkokia tokia, nei šiokia, nei tokia, tokia prūdiška. Tai va tas yra tai, tokia prūdiška. O kai jūs kokį upėtakį suvažyti, kokį švalpelį, ar kokį iš vandenino, pagrindinais, kas tos važiavo tai Filipinus, ar iki į Hawaii's, ir kokios gardžios to žuvelės būna. Vat, kai aš kalbu apie tai, kad yra tekantis vanduo, grinas, prūdė nereikia būti, nes prūdė ir suprūdėsi visi. Atsiprašau, aš gal neatsakiau jums tiksliai klausimą, nes tai yra labai skausminga jūsų situacija. Ir aš visiškai, jeigu jūs dabar pradėsite verkti, aš puikiai suprasiu, dėl to, kad čia yra pragaras, ką jūs pasakė. Čia yra pragaras. Jeigu jūs dar jautri, tai viskas. Jums reikia jau, nežino kokių sąlygų, kad atsipalaiduot nuo šitos sistemos ir nuo tokio kolektyvo. Aš manau, kad labai svarbu yra, kur mes esam, tarp ko mes esam. Noriu pritarti, nežinau, turbūt pedagogija yra, nes mokyklose visose yra tokia situacija, kai mokytojas negali rinktis mokiniai. Ir mokiniai mokyjo taip pat negali. Tai jau susirinkti. Tai yra turbūt net Montessori sistemoje, ar ten... Išmirs šitą sistemą, išmirs, patikėkit manis. Tai šiandien yra taip, mes norime ugdyti talentingus. Gerai, kaip galite tai, tai susiburkite 3-5, toje pačioje mokykloje, paimkite grupį 5-10 mokytojų, apsvarstykite, nuėkite pas direktorių, sakykite, štai mums tokia situacija, mes norime įsirinkti, tai yra daugiau demokratiška, tai yra humaniška. Ne su visais vaikais aš galiu dirbti, ne visi vaikai manęs klausi, tarp kitko, labai įdomus faktas, tai čia yra jau mokslo atradimas, kad ypatingai berniukai, jeigu yra turi mokytoją, kur jisai neturi ryšio, jisai nieko negali prisiminti. Tai jeigu išsirinksim tuos vaikus, o kas dirbs
Tai tas yra visą laiką, visą laiką, jeigu yra tas yra grupelė. Jis norės geresnių, taip. Tai tagur lieka geresnė. Jau geriau viena geresnė. Nėra blogų vaikų, yra gal jie nepatogus vaikai. Gal jie yra fiziškai, kuriems reikia ant aklių joti ir žemę dirbti. Gal jiems reikia arti, gal jiems reikia statyti namą. Gal jiems reikia eiti padėti ir gelbėti žmonės iš gaisro. Bet jie yra nepatogus vaikai, dėl to, kad jie neturi ką dirbti. Pasižiūrėkite, ką daro paaugliai. Nu, pats pavojingiausias etapas berniukui yra nuo 9 iki 25 metų. Nuo 9 iki 25. Daugiausiai nelaimė atsitinka nuo 13 iki 22. Ir žinote ką? Tai nėra, kad paaugliai tokie kvailiai ir jie nežino rizikos. Ne. Jiems reikia daugiau darbo. Jiems reikia daugiau pasitikėjimo. Jiems turi būti suteiktos sąlygos tikrai būti didvyriais ir kažko daryti, kas jiems patinka. Jiems reikia turėti, jie ieško daug ko, buvo jiems reikia, sakysim, meilės. Jiems reikia kažką tai daryti su rankom daugiau. Beveik visi berniukai, na apie 90% tai tikrai yra mokosi kinestetiškai. Kinestetiškai, su rankom, dėl to jie labai geri ir chirurgai, arba jie manipuliuoja, geri masažistai, gali gerai, jiems akupunktūra sekasi, jie geri statytojai, architektai, jiems reikia matyti, dėl to pas juos berniukus yra, jie gali trijų dimensijų sudėti labai greitai, kas moterim, kad truputį sunkiau, bet jie gali greitai pamatyti visą sakysim, ateiti į lūšną. Vyras ateina, ar berniukas ateina, jis jau šlušnenas mato visą savo rūmus, kaip jisai perdarys. O moteris ar merginas to, gal, ką tu čia matai? Bet jisai jau mato, dėl to, kad jisai greitai gali jos smegenį sudaryti visą šitą modelį. Jis gali tą padaryti. Bet sakau, vienas iš tokių dalykų, ką aš labai noriu pasakyti, jums visiems, kiekvienam mokytojui, dera tikrai patyrinėti testosteroną. Nes testosterono poveikis berniukams ir mergaitėms, jeigu pas juos yra daugiau testosterono arba berniukams viršyje, tai yra viena didžiausių ir opiausių problemų pasaulyje. Nes kuo daugiau testosterono, tuo yra daug didesnis agresyvumas. Tuo daugiau, net moteris, kuriom injekciją padaro testosterono, jos norės įgnybti, patemti plaukus, spirti, kažką keršyti, kažką padaryti. Bet berniukams reikia, bet aš manau, kad per daug testosterono vyksta dėl to, kad aplinka yra labai grubi. Kuo yra švelnesnė aplinka aplinkui, tuo berniuko testosterono lygis žemesnis ir jisai bus švelnesnis. Mes bijom švelnių berniukų. Bet švelnus berniukai patys geriausi vyrai. Mes bijom, kad jie bus homoseksualai, kaip tik atvirkščiai. Jeigu jiems duosime pasirinkimą, kad jie galėtų būti su mergaitėmi, nebus jokio homoseksualizmo. Aš jau kalbėjau tą daug kartų, kad tose gentyse, tose vietose, tose šalyse, kur kaip tik yra, nėra fobijos dėl to, kad jie gali pasirinkti ir jie gali būti su mergaitėmi, kada lytiškai bręsta, homoseksualizmo nėra. Jis atsiranda tik tada, kai mergaičių nėra. Tada ir homoseksualizmas atsiranda. Ir moterų pedagogų, senelių ir mamų poveikis labai geras berniukams. Vienas jau yra labai įdomi statistika. Berniukai, kurie augo be tėvo, arba trumpai augo su tėvu, arba jis labai švenus buvo tėvelis. Jie vėliau lytiškai bręsta, bet anksčiau susituokė. Maidu, kad tai gali būti. Vėliau lytiškai subręsta, anksčiau susituokė. Anomalija, paradoksas, ironija. Bet tai yra tikrai iš tiesų teisybė. Dėl to, kad ten, kur yra grubesnis tėvas, arba jeigu tėvas grubus, tai susidaro berniukui tokį norį, kas tikrai nenori vestis. Jam toktis visiškai nesinori. Bet agresyvumas skatina testosterono ir visų funkcijų lygmenio brandimo paskatinimą. Taip jisai eis vis tiek
kur nors išbėgs pro langą, vis tiek atliks savo reikalus, ką jam reikės, bet, bet jisai nenorės tuoktis. O švelniuose sąlygose, švelnioje vietoje, arba tenes, kur jisai gali išsireikšti ir būti žmogus, jam šeimos sukūrimas yra labai svarbus. Ir tuo jis anksčiau susituoks. Tarp kitų patys geriausi vyrai, nu čia ne mano statistika, bet iš tikrųjų istorijoje pasinagrinėkite, kas, kas buvo patys įdomiausi, sėkmingiausi, doriausi, labiausiai humaniški vyrai per istoriją, bet matysite, jie augo arba be tėvo, arba tas tėvas buvo numiręs, arba jisai buvo išvykęs, arba jau net neegzistavo šeimoje. Aš manau, kad berniukų dėka mes galime labai daug ką, bet kaip būtų pasaulis be berniukų ir be vyrų. Bet aš manau, kad, kad agresija, kurią mes matėm per pastaras apie 5000 metus, yra įrodymas, kad kažkaip netvarkoj, kažkas vyksta, kasgi žudo, kasgi išaugina, kasgi daro visokius medicinius eksperimentus ir atidaro be jokio dovakaino žmogaus smegenis. Kas tos visus žiūriausius eksperimentus daro? Tai yra vyrai. Vyrai yra berniukai. Berniukai, degležnučiai berniukeliai, kurių niekas nesuprato, kuriuos mušė. Stalinas, paimkiu Staliną. Na, kodėl jis nužudė buvo 100 milijonų žmonių? Kodėl jis sudarė tokį visą sistemą? Pas jį buvo labai žiūrus tėvas. Pat šaltą važiemą išmes jį, jisai dreba. Visą naktį. Apie reikimą aš net nekalbu. O mama, kai reikėjo jai padrausminti, kai jisai muždavo kitus vaikus, jinai nedrausdavo. Bet šiaip buvo labai agresyvi ir muždavo. Ir buvo netolerantiška. Tai nebuvo tokio kažkai, aš nepasakyčiau, kad jisai augo demokratiškoje šeimoje. Tai vat grubumas, jeigu aš visą laiką savo, kad ateina manęs klausia, nu, ką daryti su vaikais, kurie mužas, aš visą laiką su jais pakalbu, tie, kurie jau žino apie Staliną, sako, ar tu vaiko tavo broliukas būtų kaip Stalinas? Nu, jau rekordu. Bet iš tikrųjų, mes nenorime, kad mūsų vaikai būtų kaip Stalinas, kuriam nesvarbu buvo, kiek ten įsižudyti ir kiek bandymų daryti. Bet mes kalbame net ir šeimose, tau nereikia būti Stalinu, kad tai pamatytumėte, kiek yra nelaimingų šeimų, nes yra visiškai nesuprastami berniukų rolį. Jiems iš viso reikia daugiau darbo ir daugiau pasireikšti, daugiau duoti jiems tokioje vietoje ne valdžioje, bet daugiau pačiame kūrybiškume. Dėl to vat, berniukai gali sugalvoti. Mano patys pagrindiniai žmonės, su kuriais mes bendraujam ir kūrėme idėjas, yra vyrai. Ir aš net neįsivaizduočiau iš viso savo gyvenimo, jeigu aš neturėčiau tiek daug šaunių mokslininkų, kurių tarpe mes galime tyrinėti ir svarstyti, bandyti. Jie nebijo pateikti idėjų, jie yra geri humoristai. Dėl to, kad jie nebijo, jie nekreipia dėmesio, ir tenais pas juos tenais ilga nosis, nesugarbanuoti plaukai. Bet tas paprastumas, išorinėme jie tokie, bet jie masto, jums reikia pastoviai suteikti sąlygas kurti. Vat kada kūrybo, jie labai šaunus. Bet tik tai padėk berniuką valdžioje ir atsitinka su truputį problema. Ir kiekvienas kalėjimas, kuris neturėjo susitvarkyti su kaliniais, visą laiką siunčia moterį. Bet to, kad jis padėdės, sutvarkys, duos visiems darbą, susušukos plaukos. Aš manau, kad valdžioje turėtų būti arba moteris su vyru, bet pats vienas vyras drasko. Dėl to, kad aš nenorėjau toliau į medicinius tokius faktus, bet iš tikrųjų, kada du mėnesius mama nešioja berniuką pilve, du mėnesius yra viskas, yra mergaitė. Pilve du mėnesius mergaitė vystosi. O po 2 mėnesių testosteronas pradeda ėsti smegenų ląsteles, kurios yra atsakingos už bendravimą, pastebumą ir būtent visą tą komunikaciją, ką mes ir laikome civilizaciją, kas pagrindinis dalykas yra vat, komunikuotis. Ir tam, kad truputį daugiau išvalgų ten smegenis,
ten jau mes turime autistiškus vaikus, kurie visiškai, va, tai galims nelabai jau, labai ne, tik kartais rodyti, nerodys, jau, jau viskas jau turbūt į kitą pusę nulinkė. Tai reikia, kad pusiausvyrama, tai jeigu išlaiko kažkaip, tai vat mediciniškai kalbant, biologiškai, tai yra įdomus dalykas ir, ir genetikas, genetikos profesorius Sykes iš Britanijos iš viso mato pagal genetiką, kad vyrų Y, tas XY, jų genetika iš viso vyrai nyksta. Kai kuriuose vietose tik 8 mergaitės per vieną berniuką gimsta. Vyriška lytis nyksta. Ir iš viso berniukai daugiau serga, ir linkia daugiau į visokias ligas, ir, ir savižudybės. Nors, sako, moteris yra daug, šitą daugiau depresijos, taip? Bet vyrai daugiau sužudosi. Įdomu. Bet, žodžiu, aš manau, kad laikas pedagogam ir tėvam daugiau pasinagrinėti tokius dalykus. Ir per tos faktus mes vieto to, kad išaukštintume moterį ir vyrą, aš matau, kad labai didelis yra nuostabumas su vyrais ir labai nuostabumas su moterim, su mergaitėm ir su berniukais. Ir suprantat psichologiją, kaip jie vystosi, kuo jiems reikia. Ir tu suvoki, kodėl taip vyksta, ar nereikia pažeminti. Pavyzdžiui, mergaitė. Mergaitė biologiškai jau nuo pat mažumės yra poreikis būti su kitom mergaitėm. Pagal biologinį, genetišką programą yra dėl to, kad kuo jinai didesnė turės seserų moterų bendryje, tuo geriau gali išgyventi jos kūdikis. Dar kartą pakartosiu, kad kada mergaitė visą laiką nori kalbėtis su telefonu su kita mergaitė, arba pamatai mergaitė už rankutę su kita mergaitė, jis kalbasi, dalinasi žaisliukais ir taip vyksta ir jinai gali 8 valandas prakalbėti, nueiti ir visą laiką reikia tos moteriškosios pusės, tai yra labai gerai. Reiškia, jos smegenys ruošia ją būti motinai. Nes jeigu bus moterų bendryje, moterų bendryje turi prižiūrėti tą vaiką. Nes yra didesnis šansas, kad padės jai. Viena moteris neturėtų auginti vaikų. Aš nekalbu, kad viena kaip vieniša moteris, aš kalbu, tai gali būti ir moteris labai, labai puikiai, laimingai susituokusi, bet aš sakau, jai reikia visą laiką moterų grupės. Tad to, kad tai yra jau, aš pastebėjau per visas gentis, kur aš stebėjau šalis, kad tos yra pačios laimingiausios moteris, kurios turi tikrai stiprią draugių grupę. Tai gali būti viena draugė ar 10 draugių, nesvarbu, bet jeigu patikimos yra draugės, tai yra stiprų. Ir tada, kas vyksta tada? Tada nėra tokių reikalavimų iš vyro, ko jis negali daryti. Ne visi vyrai vat gali vat pastovi žiūrėti į tą kūdikėlį. Čia jums nėra biologiškai. Jiems nėra tokio dalyko, kad vat jisai žais su tuo žaisliku, su barškučiu vat 10 valandų. Tai nėra jų programa. Ir mamos reikalauja, žmonos reikalauja iš savo vyrų to, ko nereikia. Jiems visiškai kita funkcija. Jiems reikėtų būtent ir daryti tai, ką jie nori. O ką jie nori? Nu, vyrai nori bendrauti, nori ir kažką tą sukurti, pastatyti kažkokį tai namą. Aš nesakau, kad yra labai primityvus, jiems reikia sukurti kažkokį tai naują energijos rūšį, jiems reikia daryti visokias operacijas, gydyti žmonės, susiburti, diskutuoti, padėti, sukurti gal kažkokią tai vietą, geresnį žaidimo aikštelį negu dabar. Žaidimo aikštelės ir žiūriu šią Sereikiškio parke. Ir aš žiūriu, sako, galvoju, viešpatie, ką sukūrė tas žaidimo aikštelės? Čia karininkams, čia ne vaikam, čia kaip karininkai, kaip armijoje, tos pratybos. Sako, jau vaikas nukristi tiesiai ligoninė. Nu va, bet jų mintys, jie gali techniškai sukurti, jų sąmonė yra, kad jiems reikia daryti daugiau, ko jie nori, nes mes tada nebumbėsim ant vyrų, kad jie jau tokie nešeimyniški. Jeigu natūraliai jau vyras jau to nori, tai tegu ir daro. Taip, visi berniukai turi būti išmokyti, kiekvienas berniukas turi mokėti būti su kūdikiu, jisai turi aukti, kiekvienas berniukas tarp mergaičių.
būrio, kad jisai matytų, kaip bendrauti. Negalim išskirti ir padaryti, vat, čia berniukų mokykla, čia mergaičių berniai, tik tai mergaičių mokykla. Tai yra pats blogiausias dalykas, ką galima padaryti. Žinoma, dėl koncentracijos, tai berniukai jau nežiūri sijonus, lyg tai atrodo viskas geriau, bet nėra geriau. Yra labai daug problemų ir ateina pas mane pilna žmonių iš būtent tokių mokyklų su didelėm problemom. Žodžiu, kiekvienas berniukas turi išmokti nuo pat mažumės prižiūrėti vaikus, būti toje. Jeigu vienas vaikas šeimoje, tai iš karto jis turi aukti. Sumažinu, nuo penkiais, pastoviai. Tai vaikas jau susieina, mamos, nenervina savo vyrų, nereikalavo, kad jie ten būtų su juo. Jis geria kaušti arbatėlės, mesga, daro, kalbasi su vaikais, jiems yra natūralu, jiems tai gera. Bet jeigu vyrai nori prisijungti, jau jie yra biologiškai, yra skirtingi vyrai, ir kokie, pasakyčiau, 5% kurie iš tikrųjų to nori, aš tą mačiau. Jie yra pašaukti būti būtent pedagogijoje su vaikais. Aš nekalbu apie tai, aš kalbu apie 90% visų vyrų, kurias kankina žmonos. Ir nesupranta visiškai. Ir veda iš proto, jie ateina, jie nežino, ką daryti, ir aš turiu sutaikyti juos. Ir jau jie skiriasi, ir nereikia visiškai skirti, reikia tik tai duoti jiems laisvės. Jiems daugiau reikia duoti laisvės, jie turi daugiau keliauti. Ir leisti jiems tą daryti. Leisti jiems tą daryti. Ir jeigu moteris turės, jeigu mergaitė turės savo būrį merginų, tai ir nesijos, kad jis tokia vieniša. Ir čia daugiau yra, aš nesakau, kad yra tobula sistema. Nu, bet mes ir esam kažkaip nedadirbti. Aš nežinau, kas mus ten sukūrė, bet tikrai daug dalykų, kur keistų yra. Bet aš sakau, pagal tai, ką mes jau turime, kas ten pas mūsų formuota, visokios keistenybių, keisti organai ir sujungimai, kodėl mes ten vaikas valgo ir iš karto jis užspringsta ir miršta. Jeigu nei tenais kažkur tai vas templytė, ne ten patenka, nu čia yra kiti dalykai, aš stengiuosi dabar problemas spręsti. Bet viena pagrindinė dalykų, reikia daugiau berniukam laisvės daryti tai, ko jie nori. Bet nedestruktyvę, nes jeigu tu paliksi berniukus ir darykit, ką norit, tai jie, kaip lietuviai sako, galima padarys. Tai tokiai susibūrė berniukų galvos, jie prisigalvoja šunybių. Ir reikia taip sukurti, kad jiems būtų įdomu. Tai būtin yra suorganizuoti kažką, tai kad jie galėtų išspręsti kažkokią labai įdomią problemą. Ir jie gali tai daryti metus, du, trys, nu, žodžiu, čia yra. Irena, myliu jūs. Iki, aš išėjau, bet turiu daugiau laiko. Jūs nuostabi, ate. Serva klausimą. Kokia jūsų nuomonė apie kūno kultūros pamokas, berniukų, mergaičių, technologijų, medienos darbuose? Aš steigsiu tiesiai iš širdį. Aš manau, kad kūno kultūros pamokas yra visiškai beprasmiškos. Aš matau, kad sportas aš nežinau, kuris iš jų esate, visai nepakėlė niekas iš jūsų medikų, bet pas man yra bent 30 daktarų mano pažįstamų, kurie yra būtent sporto medicinoje. Jie specializuojasi tame. Ir jie nematė nei vieno sveiko. Nei vienas sveikas sportininko. Jie pastovė ant ribos mirties ir gyvybės. Pas jau visi sąnariai suklibė visos sausgyslės, sutinė ir išnėrė. Viskas pas juos yra ne vietoje. O aš dar nekalbu apie 5 operacijas, kurie visi atletai turi pereiti per savo. Tai jau profesionalus sportas. Apie vaikus. Taip. Nu, pasižiūrėkim, ką daro, kurie gyvena virš 100 metų. Ar jie ten bėgioja? Ar jie ten nesportuoja? Ne, jie juda. Jie pastoviai juda. Jie pastoviai kažką daro. Jie pasuvai kažką, vat, krūtasi, eina į man, padeda, eina į avilį, išima medų, eina, padaro valgyti, eina, pamelžia oškas, eina avį, nuskuta, eina po to, nu, rauna, tenais figas, daro. Tai čia jūs nebėtų mokykloje,
mokytas, tas fizinis. Nereikia to. Absoliučiai nereikia. Tos salės jums reikėtų eiti, lipti medžius, eiti ir šitą, nu, va dabar, jeigu yra problemas su šiukšlėm, tegu jie pašluoja šiukšlėm. Kaip? Čia yra problema, va tarpu tai yra ir jūs kaip mokytojai ir turite sudaryti tokį, jiems turi būti kažkas įdomiau negu kompiuteris. O kas kai gali būti įdomiau negu kompiuteris? Pasakykite, jūs vyručiai, aš nežinau, jums kokie 23 metai, taip? Na, matai. Vyručiai, kai mėgsta krepšinį pažaisti? Ne, aš nekalbu apie tokį dalyką, kad patys savaime susiorganizuoja, padarom, pažaidžiam krepšinį, patys eitam tenais jogą padaryti, aš nekalbu apie tokius, bet kažkas organizuoti. Gerai, ne, berniukai, išsirinkiokite tenais mergaitės, prašau, įsidėkite savo vaikutės į triusikėlius, kas nei kam išsikišė. Nu, vat, vat tokios yra sporto klasės, kurias aš, nu, kad aš buvau mergaitė, dalyvau, tai yra, ne, tai yra jau pačio žemiausio lygio klasė. Jam nereikia, žinoma, jie nori kažką tai, kad jie judėtų, bet duokite, aš per tą laiką, jeigu jums, dabar tą mokyklą, aš sakau, nepasikeis, aš kalbu apie naujovišką mokyklą, bet jeigu net ir dabar jūs neturite kaip padaryti tą būtent vaikai, savaime pažaidžia tenais krepšinį, savaime kažką kai kažkaip pajūtas, o kuria savo sistemą, kaip jie nori judėti. Tai dėl to, kad tu turi 53,5 karto apibėgti mokyklą, tai dar nereiškia, kad jis ir gyvens, tai bus stipresnė. Yra kitų metodų, ir dabar sakau, mokslas sparčiai eina, išplėsdamas mus visiems akis, kad ne sportas mus daro, kad mes ilgiau gyventume, o mūsų visa lastelių gamyba, visa ta šviesa, fotonų funkcija, maistas, kurį mes valgome, kolektyvas, kuriame mes gyvuojame, oras, kurio kvėpuojame, judėjimas, taip, žinoma, judėti reikia, bet kad aš esu už tai, kad kažką su malonumu daryti, aš už tai, bet kad jau net padaryti pažinį. Jis tokia, aš sėdžiu, man berniukai įsitelės krepšinį žaidžiu, ar būtų aš atinu, tu įmėti 30 kartų, aš tau duodu pliusą. Ir ta tokį ir tokį pažinį. Tu įmėti 2 kartus, tu gauni 2. Tai yra nesąmonė. Aš prisimenu savo klasėje, kai buvo fizinio lavinimo pamokas, priverždavo vaikus daryti prisispaudimus. Ir mergaitės negalėtų padaryti daugiau kaip 2. Ir aš paprašiau mokytojus, aš sakau, jeigu aš visus padaryčiau, ar jūs jie galės gauti, negauti dalyto? Jis žinoma, nusijūgė, nu kaip tu galėtų iš kiekvienas ten turėjo po 10 padaryti. Sakau, nu ten buvo kiek mergaičių 15. Tai aš paklausiu, ar aš galiu už jas padaryti? Nu, jis nusijuokusi. Tai pasakau, nu, tai žinoma, bet žinoma, nu, jinai jokais tai pasakė, nu, aš padarėjau už visas. Ir jinai turėjo pripažinti, kad jinai negaliu dvejotų niekam parašyti, nes iš viso, kaip sakant, mergaitėm, tai kažkaip nebūdinga daryti tuos prisispaudimus. O man tai, aš mėgdavau plaukti ir man tai buvo kažkaip tai to momentu visai man patiko, bet yra įsityčiojimas. Aš visą laiką jaučiau, kad vyksta didžiulis įsityčiojimas fizinio lavinimo pamokose. O Rusijoje, mano pažįstama Ukrainoje, pasakoja, kad mergaitės net tikrina ginekologiją sporto salėje. Berniukai vienoje vietoje, mergaitės taip, kai maža tokia užvaladėlė, tikrina jas. Sporto salėje. Ukrainoje. Odesoje. Tai čia buvo prieš kokie, žinoma, jau 25 metus, bet aš kalbu, va, tas mentalitetas dar liko. Dar liko, ar mums reikia, mes žinoma, prireikia kokius 5 metus, kad iki galo iš jūsų tas, kuris labai nori pakeisti, kokį 5 metus atgrįdo darbo, gal išsiplautų tas visas tas komunistinis, toks ideologinis Stalino ideologinis metodas. Nors viena gerai, tai kadangi jis kaime gyvena, tikriausiai dėl to, kadangi jam patiko grynas oras ir jisai manė, kad grynas oras yra sveika, tai visiems kažkaip tai pasakė, visi turi būti laukę, ne mažiau kaip 2 valandas. Nu, tai bent gerai, kad Stalinas tą gerą padarė. Apie lėlės, jeigu berniukai su 4 metų
parduotuvėje nori pirkti, jis... Nuostabu. Taigi čia nuostabu. Tai pavergina labai. Tai čia... Absoliučiai. Nes jis pažiūrų turėtų turėti. Ne, ne, ne. Tai mama mano. Jisai pas pat geriausias tėvas. Jisai tikriausiai labai moka bendrauti, jam reikia iš karto suteikti sąlygas, jeigu mama negali turėti daugiau vaikų, iš karto jums reikia suteikti sąlygas, kur būtų mažesni vaikučiai. Jiems reikia... Lėlytė yra nuostabu. Dėl to, kad jo poreikis yra būti arba pedagogas, arba darželio auklėtojas, arba jisai būtų nori geras tėvas. Ir jam to daugiau duota. Tai nedrausti jam šis. Absoliučiai net. Suteik, čia turėtų būti didžiausias džiaugsmas. Nes tai būtų labai išskirtinis atvejis ir netai pasitaikys už tai, taip ir sėdės. Vienas iš mano berniukų. Kaip gali būti. Taip, vienas iš mano berniukų irgi. Ir įdomu, pagal tyrimus, jie mažiau turi testosteroną. O dėl judėjimo noriu paklausti, o kaip jūs žiūrite į rytinę mankštą, jinai irgi nereikalinga niekam? Žinote, tokie dalykai kaip rytinė mankšta, nu žinoma, aš nesakau, kad jie truputį pašokinėjimą ir įsilinkai tie, kurie nedaro mankštos, aš suprantu, kai tai visiškai nieko nedaro, tik prie kompiuterio. Tai aš suprantu, tie dalykai geriau negu kad visą laiką prie kompiuterio. Net ir visą ką, net ir sporto salė geriau, negu kad prie kompiuterio susidėti. Aš ne prieš tai, aš kalbu apie kitą evoliuciją, kitos pakopos. Suprantate? Yra gerai, žinoma, pakelti rankas, pasportuoti, pasilenkti, girdėti kaip stuburas, netraškai. Gerai, gerai, aš manau, kad gerai išsipalaiduoti. Gerai, bet aš manau, kad vaikams, ypatingai vaikams, kuriems yra daugiau vyresni negu 8-90 metų, jiems gėda tai daryti šalia su kitais. Jie yra nužeminami to. Ir su mažais vaikučiais, aš dar prisimenu, pirmoje, antroje klasėje, mes žiūrėdama į mokytojai, mums mokė, man buvo 6, kai aš pradėjau mokyklą, 6-7 metų vaikai, mes žiūrime, ir mokytojai neturi tokį perūką. Ir jinai išsilenkus judino savo visą, nu, ir rodė, kaip mankštą daryti. Jinai buvo su tokiu trumpu sijonėliu, jinai buvo 45 metai. Ir mes žiūrėjome, jie dar jau 6-7 metų vaikai. Ir mums už ją buvo gėdė, mes visi taip, mes jau jaučiamės, kad kažkas netvarkuoja, kad mes tokioje aplinkoje. Žodžiu, net ir 6-7 metų vaikam kažkoks keistumas yra, kad yra kažkokie ekspozos, specialiai daroma kažkas, tai aš manau, kad tai turėtų būti daug natūraliau. Ir bet to, čia yra jau iš karininkų paimta, kariuomeniai tą daro, iš viso, visas mokslas paimtas iš karininkų. Ir visas tas visas simbolika, visas skambučiai, visas klausimas, atsistok, nedaryk, išeik, klausimas. Jisai iš vienos pusės reikalingas, nu tikrai, kaip tu 40 vaikų įvisi, jie tenai skapo, plėšo tas lempas, meta kėdę ant mokytojas, iš ten, kažkaip nori susitvarkyti. Bet jau mes kalbam apie kitus dalykus, mes dabar kalbam apie tvarką, ką daryti, nu jiems neįdomu ir trankysis. O dar berniukai, aš nežinau, girdėjau, ir dabar tas pats vyksta, bet kai aš mokinausiu, tai visą laiką ateina, jeigu jiems mokytoj nepatinė, paėmas kėdį ir trenkė. Štai kokia jie energija. Pasiruošė būti vyrais, pasiruošė tuoktis, pasiruošė turėti vaikus, pasiruošė pastatyti naują miestą. Kodėl mes neduodam žemės berniukam pastatyti naują miestą? Suburkite visus berniukus Vilniuje. Ir pastatykite naują kažkokį miestelį. Tegu jie stato iš pagrindų, tegu jie patys planuojasi, organizuojasi, daro architektūrą, nusprendžia, kaip tenais bus valdžia, tegu jie patys sugalvoja viską. O nereikia tenais sakyti, gerai dabar verkiai, mes planuosime. Nu, duokim jiems vietą, tegu jie dirba. O mergaitėms absoliučiai be išimties, 100% reikia pastoviai būti, jiems reikia bendrauti ir jiems irgi reikia būti šalia vaikų. Nuo pat mažumės, jos nešioti, jos maitinti, jos glostyti, jos myluoti. Ir nors lėlė gerai, kai nėra vaiko, bet lėlė yra tik tai pakaitalas. Amerikoje labai būdinga turėti vaiboli, lėlės. Tai tokios lėlės, kurios visiškai panašios, kopija vaiko, tik jos nejuda. Tikrai išsigandau vieną kartą, kaip
numiręs vaikas, tik tai sustingas, jie taip gerai padaro, kaip akijalį, gerai tokį realizmą padaro, bet su lėlėm. Ir jos, kadangi jos ar gal negali turėti vaikų, ar nenori, ir jos vežiuoja ta lėlytė visus. Bet geriau, žinoma, į kurią progą suteikti moterim ir visom yra, tas yra, visom yra genetiškai išprogramuota turėti vaikus, o jeigu jos negali, jos turėti teisę, priglausti yra 6-7 tūkstančiai vaikų namuose. O kiek moterų nori turėti vaikutį ir turi laukti 3-4-5 metus, kad įsūnintų į dukrintą. Ta sistema turėtų būti pagyvinta, kad kiekviena moteris galėtų prižiūrėti. Net jeigu jie nenori, jie turėtų būti toj bendrijai, kur matytų vaikus, kur galėtų padėti. Kiekviena mergaitė turi to būti išmokyta. Tai čia pats pagrindinis, ne mokykla, o tas pats pagrindinis. Sakyta, yra priedas. Kaip aš sakau, pirma šeima, o po to darbas. Ir iš tikrųjų, jeigu mes suteiktumėm paauglystai, jeigu būtų sąmoninga ir visa valstybė, tik tai tuo užsiimtų ir būtų labai labai protinga. Jeigu kas nors iš jūsų norite sakyti, būti monarchas, jis vis dėlgi jūsų valdžioje šalis. Tai jeigu jūs padarytumėt, kad viskas atitinka vaikų gyvenimą ir viskas padaryta, kad tu gauni profesūrą už tai, kad tu turi vaiką. Tai dabar, kada jau tu išauginai vaiką, tu turi jau kokias medalį, profesorius Stalinas dar gerą dalyką padarė, medalius davė motinai. Čia gerai. Buvo ta didelė Rusija, norėjo jis truputį, jam reikėjo kai kurių dalykų, tai vienas dalykas, ką jis gerai padarė, bet aš tai tikrai duočiau medalius. Bet tai ir būtų universitetų laipsnis, kad tu gauni doktoratą už tai, kad tu išaugini vieną vaiką iki, sakykime, 20 metų. Už kiekvieną vaiką tu kažkoks tai prisideda dar laipsnis. O dabar būtent tokie žmonės ir turėtų eiti į valdžią, nes jie jau, kas yra valdžia? Valdžia tai yra suvokimas bendravimo, šeimų, kaip vaikai elgiasi, kaip jie mąsto, ką jie daro, kas jiems rūpi, kas jos jaudina. Vaikams tai yra labai svarbu, kad valdžioje būtų tas, kas su juos suprastų. Ir pat vaikam, ir paaugliam labai svarbu, kad mokytojas pamatytų kaip žmogų. Ir dėl to laisvė turi būti. Bet ne kitokio laisvė, kad jie darytų ką nori. Pavyzdžiui, yra tokių mokyklų, kaip Sudbury Valley mokykla. Somerville, Anglijoje. Sudbury Valley, Massachusetts. Ir jie tikrai duoda labai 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 daug laisvės vaikams. Faktiškai Amerikoje daugiau negu kad Somerville, Britanijoje. Ir žinote, jie gerai susiorganizuoja labai daug. Ir po 30 metų pažiūrėkime ir daktarai, ir inžinieriai, ir advokatai, teisininkai, ir inžinieriai, mokytojai, geriausiai tėvai išėjo iš tų mokyklų, jie darė ką nori. Patys susirūpino savo darbą, ką jie norėjo, ir jie gana gerai visko padarė. Bet buvo pastatas, buvo žemė, buvo teisė ir laisvė jums tai daryti, nieks nesityčiojo iš to. Ir jie visi kažkaip susiformavo tokį jausmą, kad jie nori kažką tai daryti. Kiti nedarė nieko 2 metus, sėdė. Aš žinau keletą, kurie tik kompiuterių darė, kompiuterių žaidė 2 metus, o po to jie pradėjo rašyti, pradėjo dirbti, rašyti knygas. Žodžiu, mes žiūrėjome žmogaus etapą, o viešpatie, jis nieko nedaro dabar. Ir kitą dieną nedaro. O žiūrėjome žmogaus gyvenime mažiausiai 100 metų tarpsnių, bet man daugiau rūpi kokie 1000 metų, nes greitų laikų mes tiek ir gyvensime. Jeigu žinoma, karai nesudraskai žemės, bet mes potencialiai, jeigu mes dar pragyvensim dar kokie 20 metų, tai tikrai jau yra atrastas labai įdomus raktas į mūsų fotonų lastelių veiklą, kad aš visiškai mačiau eksperimentus, labai esu susidomėjus tuo, aš tikrai įsivaizduoju, kad vat būtent ir yra viltis Lietuvai, viltis žemė, atsiraitokim rankovės, pasidžiaukim, pagyvenkim nors tokią laiką ir pamatysim, kad tikrai bus didesnės galimybės būti ilgaamžiais, naujovės atsidarys, žodžiu, aš ne už transhumanizmą,
kuris visiškai sujungia robotus su žmonėmis. Aš už tą natūralią eigą ir pajungimą visiškai natūraliai ir mūsų DNR, mūsų smegenų veiklą, ir socialinę veiklą, ir mūsų kolektyvą, ir šeimą, ir taip toliau. Aš manau, kad kai pasižiūrėtame istorijos laikus, tai buvo absoliutus smurtas vaikam ir moterim. O dabar jau gerėja. Dabar jau gerėja situacija. Dar vis tiek Lietuva pirmavo Europoje pagal smurtą vaikui tiek žodžiu, tiek fiziškai. Bet Amerika neatsilieka. Ten jis pastovė religinės šeimos profilaktiškai, kaip sakant. Aš sakau, profilaktiškai gydo vaikus pagal savo religinę diktatūrą. Pastovė vaikus už nedrausmingumą mušą. Bet Lietuva, sakau, yra mažytė šalytė, aš manau, kad aš duotu daugiau vilties Lietuvai negu net Amerikai. Tai labai greitai, faktiškai Lietuva buvo parinkta. Vienintelė šalis pasaulyje. Pagal tai, kaip žmonės reaguoja. Vadinasi, reakcija labai įdomi lietuvių. Mes greitai reaguojame į viską ir dabar kažkokios komunikaciniai eksperimentai daros, aš dar tyrinėjau tą veiklą, kokie tenis komunikaciniai eksperimentai. Bet komunikacinius veiklus, aš nemanau, kad tai tik tai dėl telefoninių laidų, dėl kažko kito. Tai vadinasi, mes kažką tai, kažką turime įdomaus. Iš tikrųjų, 25% lietuvių turi atsparus HIV virusui. Įdomu, kodėl tai. Šiaip mes turime seniausiai. Taip. Žip. Kokiam žip? Taip. Nesupratom, kokiam žip. HIV tai yra AIDS, tai kaip HIV, aš nežinau kaip žip. Žip lietuviškai. Nu, to kaip AIDS, kaip, nu, tas, aš nežinau kaip lietuviškai pasakyti. Nes kada jau nebuvo, aš jau nebuvo čia, tai mano vertimai, atsiprašau, kad aš. Aš iš viso lietuviškai tokiam temam niekada nekalbu ir visą laiką angliškai, tai aš labai atsiprašau, kad kartais neturiu pakankamai žodyno, kad aš viską galėčiau išsakyti, bet aš, nu, jūs supraskite, aš taip paprastai kalbu, bet geriausiai paprastai. Žinoma, techniškai viską išsakyti, žodžiu, kodėl aš turiu labai didelę viltį Lietuvai, dėl to, kad mes esam mažytį grupelę, aš žinau, kad labai daug išpjovė, tai reikiais ištarėjo. Netekom protingiausių, gudriausiai žmonės pabėgo dabar, kitose šalyse gyvena. Liko mūsų labai mažai. Daug yra labai piktų žmonių, nusivylusių. Bet, žinote, tai buvo tokia maža švieselė. Įsivaizduokit, čia dabar yra jau 9 vakaro, pasur tamsa. Ir aš tik taip atmažu savo švieselę nuo rakto, kad įjungiu ir galiu apšviesti visą šitą kambarį. Mažyti švieselę. Lietuvai jūs galite būti ir tą mažytę švieselę. Ir net pakaks, vienas žmogaus pakanka tarp 5 barakūdų. Suprantat, vienas žmogus jau gali stebuklus padaryti. Tai kur jūs esate, kur jūs dirbate, jūs paprasčiausiai iš prūdo padarote ežeriuką. Jūs padarėt nutekėjimą, surandat kažkokį šaltinėlį, kad grynas vanduo tekėtų. Jūs rūpinatės. Tai vat, jeigu jūs esate šičia, vadinasi jums rūpi. Ir aš manau, kad jūs ir būsite tie žmonės, kurie pertvarkys Lietuvą. Klausimai? Nuo kažkurio amžiaus, ypač paauglystėje, vaikai, kad ir piešia anksčiau, jie pradeda sakyti, aš nemoku. Ir tada ta kūryba tarsi išnyksta. Ir patys išsigąsta savo to, kad darbo būsimoje, sako, aš nemoku piešti. Kaip tai įvyksta ir ką jums galima pasakyti? Jau kai vaikai tai sako, jau tikriausiai, kai vaikai tai jau pasako, jau kažkas juos taip išmokė. Tai tikrai nemokai. Jūs pastebėsite, kaip augino tėvai. Jūs galite būti geriausia mokytojai, bet ateina mokinys su visiškai nepilnavertiškumu, su tokiu aukščiausiu lygiu nepilnavertiškumu. Aš nieko nemokau. Aš nieko nežinau.
nieko negalėjau, nieko nesiseks. O kas taip įvyko? Dėl to, kad pastovė kažką nenorėjo. Mimite, pažiūrėk, ką aš nupiešiau. Palauk. Aš dabar neturiu laiko. Nu, aš mačiau, kaip motinas netereikų, kurios nori. A, gražu, gerai. Ir jokio tokių, nu, nesakau, kad reikia būtinai, kad stebuklingai reaguoti kiekvieną vaiko kūrybą, bet jau ateina 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 metų vaikai. Jau jie sugadinti, tai reikia labai daug reabilituoti juos. O ta reabilitacija būtų kokių gerų 5 metų. Aš sakau, 5 metus, žinoma, duodavo labai didelį tokį. Nebent jau vaikas kažkoks labai, jos smegenys, kaip sakant, ne tai kaip kempinės, jie greit sugeria, galima greit išsunkti tą visą programą. Bet iš tikrųjų, kas yra viduje, tai viskas lieka. Viskas lieka. Dėl to aš sakau, tie, kurie dirbate su mažiukais, pats pagrindinis dalykas išlaikykime kūrybiškumą. O kūrybiški visi. Nereikia jo mokinti, reikia tik tai atpažinti, kur vaikas daugiau kūrybiškas, sakysim, dailiai. Jam suteikti sąlygas dailiai toliau dirbti. Nemokinti jo formų. O jeigu jis paklaus, mokinti. Ne tada, kada jis neklausia. Kada vaikas muzikuoja. Nemokinti jo kurti. O tik tada, kada jis paklausia. O kaip čia, kaip man sujungimas? Vieną tokią turėjau šeimą, sakau, labai labai lengva. Padėti tokiem vaikam. 5 minučių darbas prieinu ir jau kūrė kitaip visas ansamblis. Tik dėl to, kad kažką aš pasakau, ką reikia pasakyti. Ir vėl mes sugrįžtame, tai ką aš pradžioj kalbėjome apie mūsų neurolingvistinę programą per DNR, per visas lasteles, ką mes sakom. Viskas čia yra kaip hipnozė. Įsivaizduokite, kad viską, ką jūs sakote žmonėm, jūs visiškai užhipnotizuojate juos visam gyvenimui tą daryti. Tai va, tokį vaikelį jau reikia jau su švelnumu patrumpiuti kiekvieną dieną, priglausti. Tiesiog, kai jisai net nemato, paimti va, paveikslėlį, sakysim. Paimti. Kai jis dar nemato, jie neprieina paimti, stebėti, žiūrėti, rodyti kitiems. Va, matai, koksai gražus jo tenais darbelis, čia kokia saulutė. Bet patruputį, patruputį. Tokie mažiukai dalykai, tokie stebuklas yra mažume. Nebūtinai didelis dalykas. Stebuklas yra kiekviename momente, kiekvienoje akimirkoje. Jeigu kiekvieną akimirką patruputį su vaiku taip dirbti, ir taip gerai yra apglausti. Nereikia sakyti, kad gražus darbas. Aš paimu vaiką ir taip apglaužiai, pabučiuoju skruostuką. O kaip man gerai žiūrėti į tavo darbelį. Tiesiog nesakyti, kad čia gražus darbas. Kaip man gerai. Kaip jums gerai. Tas vaikas pajus, kad jums gerai, kai jis kūrė. Kaip gerai. Kartais aš kai dirbu, sakai, aš apsiverkiu. Neįtaptinai, iš tikrųjų, apsiverkiu, tam taip gerai, kad kažkas naujo, kažką originalaus jį padarė. Ir jie tam mato, jie tai jaučia. Ne visi gali to išmokyti, bet jie iš jūsų, kurie jaučiate, nes esate labai labai jautrus žmonės, kantrus pedagogai. Tai jūs viską galite. Viską. Sakykime, nėra tik tos stereotipus, va, būtent dailiai, aš žinau, vaikams, tai ar jiems taip įsirėžė į sąmonę, tie pasąmonę, multiplikaciniai, tam animaciniai kūrimai ir jie tiesiog tą piešia. Tiek kas sugeba, arba, sakykime, spalvinimo knygelių kažkokie motyvai ir jie tarsi viską taip automatiškai, tai viskas atliekama, tai ta kūryba minimali būna. Labai. Ir tarsi kaip jiems vat, gražiai pasakius, kad tu kažką savyje iškoktų, ne, bet tuos tik išorinius savo įvaizdų dalykus. Faktiškai, jeigu jau geriausia tą mokyti nemokant, pavyzdžiui, jūs jau turėtumėte, kai pedagogai, jis mokytoja, tai jūs jau turite dirbti kartu su tėvais.
ir paaiškinti, kad kai kurių dalykų tas vaikas net neturėtų daryti, pavyzdžiui, tos spalvinimų, tas knygutės yra, nu, jos nereikalingos. Nebent jau visiškai ten jau, aš kalbu ne apie tai, kad jau varkas jau isterikai, kažko to užimti, kad jis neverktų, bet aš kalbu dėl kūrybiškumo, jos visiškai jokios vertės tai neturi. Ir televizoriai, mūsų smegenų veikla, drasko, net kaip sovietų laikais, jie darė eksperimentą, daugiau kaip 15 minučių mūsų smegenys, kai mes žiūrėjome į televizorių, yra visiškai sugaidinamos. Tai vat, mes iš viso, kai mes dirbame arba su kompiuteriu, arba su televizoriais, dar kol kas mes neturim tokių pajėgų, kad kitaip veiktų. Na, aš galvoju, gal ateiti kitaip bus, bet dabar šiuo metu vis tiek yra labai nesveika vaikam mokytis per kompiuterį, namų mokyklos yra labai dabar populiarios Amerikoje, per kompiuterį mokytis, viskas virtuališka, arba ten mokytai per televizorių, per kompiuterį. Ir tai yra labai nesveika. Aš iš viso visus vaikus, nu, sakysim, nu, pusę laiko laukia kažką jie daro, kurie pusę laiko viduje, bet be jokių tenais papildomų knygučių, be jokios instrukcijos, tokių jie patys ten ramolio gavos, tokių daro, kad daug eksperimentuoja, o jeigu jiems reikia. Ir jis sako, va tas, va, man patinka skulptūros, kaip aš galėčiau padaryti? Va tada gali ir padaryti tą formą, tą figūrą, tas raumenis. Tuo momentu, kai jis jau paprašo. Bet dėl televizijos, dėl tokių nereikalingų priedų, tai tada tik tai užima daugiau laiko. Daugiau laiko, kad vaikas kurtų. Ir man dėl to lengviausia kurti su tais vaikais, kurie neįmė mokyklą. Man toks patarimas sako, kodėl tu turi akademiją daryti dabar su geresniais vaikais. Paim tik tai pačius mažiausius. Jie irgi teisūs. Bet ateina ypatingi vaikai, kad ar 14 ar 15 metų, aš negalėčiau neįleisti juos į akademiją, tik dėl to, kad jiems 14-15 metų, jie gali ir būti išimtis. Ir yra išimčių. Bet vaikai gali sėdėti, būti trankomi kiekvieną dieną, įžeidinėjami, bet kažkaip tai išlieka. Nu, kaip išlieka per visus, per visus virusus, bakterijas, edukacinis išlieka dar gyvi ir dar savi išlieka. Nu, kaip lietuviai, aš kalbus, kad lietuviai per visą okupaciją, mes išlikom vis tiek dar kažko tai savi. Galėjau savai prarasti ir kalbą, ir kultūrą visiškai, bet dar kažkaip tai išlieko. O ką jūs norėtumėt sužinoti? Jeigu jūs įsivaizduotumėt, kad aš žmogus, kuris nelabai žino, tai ką nors tokio pasirinkti. Jūs galėtumėte labai daug pasiskaityti apie juos internete ir žiūrėti, ką jie daro, bet aš gal pasakysiu tą pusę, kur yra nepažįstama pusė. Nepažįstama mūsų vaikų pusė, taip jie yra labai žymus ir jie keliauja po visą pasaulį ir rodo savo darbus. Bet man ta pusė yra suprantama, nes aš turiu labai daug vaikų, kuriems tą padėjau. Ta pusė yra man, nėra didžiausia. Man tai pasakyti, kuo aš didžiuojuosi labiausiai. Aš didžiuojuosi būtent tą mokinę, kuri galėjo apšokti ir nubėgti prie savo sesutės. Nesusinervindama. Bet aš daugiausiai didžiuojuosi savo vaikais, kada jie kūrybą gali greit nutraukti ir jiems svarbiau yra žmogus, arba jų broliukas, arba sesutė, arba kažkas yra, arba žmogus ateina, kuriam reikia pagalbos. Ir aš manau, kad daug genijų gali iš viso prarasti savo genijališkumą, savo humaniškumą, jeigu jie yra ne toj terpėje. Nesakau, kad pas mus buvo viskas idealu, aš visą sakau, čia vis ne jokie idealai, neturim idealios šeimos, turim savo problemų, bet aš manau, kad aš didžiuojuosi savo vaikais tuo, kad nors ir jie skirtingai kūrė, skirtingai mokosi, skirtingai pasirinko savo gyvenimą. Ir ne visiškai, gal 80% net skirtingiau, negu kad aš norėčiau, kad jie pasirinktų. Bet man yra didžiausias džiaugsmas, kada jie nepraranda
žmogiškumo ateina ir gali paukoti kažką. Aš duosiu pavyzdį, Ilja, mano vienas iš sūnų, jisai ir čia tai vyko kiekvieną dieną, aš galbūt tik tai kaip pavyzdį, kažkas skambina, kažkas miršta, jiems rengia inkstą, jis sako, aš atiduosiu abudu savo inkstus. Sako, tu bet žūsi, bet jam mirtis nėra taip svarbi, jam žmonės labai svarbus. Ir jam dabar 10 metų, ir tas jautrumas, žinoma, jis kankinas už visą pasaulį, už žmonės, ir tai gal gali kitiem pasirodyti, kad jisai truputį ir keistas, bet jisai labai myli žmonės. Ir ta visiška meilė žmoniai gali irgi sunkumą sudaryti žmogui. Kokio laipsnio. Iki kokio laipsnio mes norim būti geri, kūrybiški. Įsivaizduokite, kad jūs numirštate ir žiūrite iš viršaus. Ir niekas neverkia dėl to, kad jūs numirėte. Kaip tik jie manęs nemylėjo, net neverkia, net neliūdė, net neieško. Tai vat, kartais, kad tas vat, humaniškas, tas liudesys, tas jautrumas, kai tu matai, kad kažkas tai liūdi dėl tavęs, kad tau skauda. Tai aš manau, kad čia didžiausia kūryba, mano vaikų didžiausia kūryba, kad jie, mes galėjom kažkaip tai išgyventi kartu tokie būdų. Visi kūrybingai, kai tu sudedi kūrybingą, ne pagal kolektyvą, mes visai nepriklausom pagal kolektyvą, aš tau pasakysiu taip atvirai, aš kalbu apie kolektyvą, kad kolektyvą tą galim sudaryti. O mūsų kolektyvas, šeimo tai nėra pats lengviausias kolektyvas, tai reikia būtent sugalvoti, išmastyti darną tame kolektyve, kad visi galėtų simpoziume dalyvauti ir nenervinti vienas kito. Bet mano vaikų kūryba yra, kad jie nebijo kurti. Dėl to, kad niekada jie net nežino, kaip kitaip nedaryti, dėl to, kad buvo suteiktos tokios sąlygos. Dabar, jeigu jie atsidūrė, dabar aš supažintinu savo sūnų su mokyklom, jis pasibaisės, galvo, kaip jisai žiūri, tai sakau, kaip tai taip sėdi? Jie taip sėdi, ilgai sėdi ir miega. Aš buvau vienoje mokykloje ir man gėda prisipažinti, bet aš norėjau pasėdėti, kad jis susipažintų, gal jisai norės prisijungti prie kokių mokyklų, aš sėdžiu ir jis mane įgina. Aš užmigau. Aš tikrai užmigau. Jeigu jau mums norisi miegoti per pamokas, tai ne šis, ne tas. Jeigu jau mama užmiega. Nu, kokie jūs visi gražūs, ramūs tokie. Jokių klausimų jau nebėra. Ar yra dar kas paskanos, kažkas tai kažką norėtų dar sužinoti? Vat grupės, po 30-40 iš Lietuvos, niekai. Vas paimčiau jūs į grupelį po 2-3, oi kiek klausimų būtų. Bet tik tai 30-40 ir viskas, jau jūs esate užprogramuoti, neklausinėti. Tik tai, o kas buvo, paklausė? Tiesiog netrūkė, kad ko čia išsišokė, vis tai va, toks mentalitetas susidaro, kad žmonės bijo klausti klausimų. Na, tokia Amerikos mokykla, ten pirmoji mokykla Lietuvoje, kur iš karto, iš kur jūs, o kokie valstiai, kiek jums metų, kodėl, ir iš karto visi vaikai, kurie jau gyvenę matosi, ne visi čia, turėjo progos pagyventi kitose šalyse, jau jie nebijo klausti, kad to, kad niekas su kreidos dėžė netranks tau per galvą ir nesityčias, kad tu klausi. Nebijokite klausyti, aš pripratus prie bet kokių klausimų. Tiesiog pergerinti, klausėsi pergerinti. Nežinau, ką paklausti. Ačiū. Koks tavo vardas? Žygimantas. Ką tu nori daryti? Psichologija. Psichologija. Tas psichologija vis į tau 17 metų. Nu, tu turi kažkokį klausimą, nori kažką paklausti. Jo, visą. Ne, turiu paklausti. Ačiū, už komplimentą. Aš norėčiau paklausti, kaip Akvienės kuriai jaučiasi Lietuvoje, ar planuoja važiuoti? Ne čia. Kaip? Jo, kaip nežinai Lietuvoje jaučiasi, ar ne? Ar nenori jie grįžti?
Žinote, mes dabar ką tik pabaigėme didelį kelionę iš Portugalijos iki pat Švedijos, visą Europą. Pervažiavom ir buvo toksai įdomus žygis, dėl to, kad jis buvo ne mano toksai sukurtas žygis, kuris labai nebuvo malonas, dėl to mes važiavom kaip turistai. Nes, taip sakant, už aštuom akim, tai visko matė. Norėjau pamatyti, kokie iš tikrųjų žmonės. Kietai važiuoja su kuprinė ir kraustis iš vienos šalies į kitą ir nežinai, kur tu mėgosi šią naktį ir ką valgysi. Ir tai buvo labai įdomu pamatyti, bet taip Europoje. Ir žinote, kada jie mane visi maldavo, grįžkime į Vilnių, grįžkime į Vilnių. Sakau, kurėjom toliau, mes jau turim vizas į Peterburgą, važiuojam toliau. Ne, mama, važiuojam į Vilnių, ten ramu. Taip pat, akienas dabar toksai požiūrės, jai čia patinka. Yra, žinoma, labai didelių dalykų, kurie nepatinka, bet yra kažkas tai, kas yra iš tikrųjų įdomu čia. Čia yra ir teatrai, čia yra saugiau, čia galima pereiti iš savo būto iki teatro. Ir tikrai, va, bent 9 iš 10 kartų tikrai niekas tavęs neapvoks ir neįtrauks į mašiną. Tai žodžiu, saugumo atžvelgiu ir ramumo, tai ir lietuvius labai galima net su, mes gyvenam senamiestį ir girdėm naktį, kažkas ūbavo, jis siaučia ir akenė sako, aha, arba amerikietis, arba rusas. Nes lietuviai netriukšmauti, jie daug ramesni. Ir dar mes toliau darom tyrinėjimą, kodėl lietuviai būtent yra šiek tiek ramesni, santūresni. Net ir su vaikais, tu pamatai, kad jie gali išsėdėti ilgiau, nejudėdami, nekalbėdami, nenervindami vienas kito. Bet tik tai, kad aš sakau, vat, kai jau prasideda tas laikas, kur daugiau yra aštresni santykiai ir jiems kažkas tai yra nepatenkinama situacija, lietuviai gali nustebinti pasaulyje ir nustebinti savo šeimos narius ir ką jie gali. Sakau, kad ir mes tokie ramus, bet papsisuksim ir galim tikrai tvoti, kaip sakant. Taip, tai patinka keliai tuo, kad va, yra tokia ramybė kažkokia, tai kažkokia, faktiškai jums keista tai būtų išgirsti, ką aš pasakysiu, bet jai atrodo, kad yra didesnė čia civilizacija. Patikėkit, kai yra toksai chaosas ir mes kalbėjom apie tas, ką daryti su tuo chaosu, ten, kaip sutvarkyti vat, vaikus, tai aš puikiai suprantu, kad kartais vat, ugdymo plėtotės centras ir pirmininkas manęs paklausė, o palaukite Lietuvoje, kaip Japonija, nu, ir jis kalbėjo, jeigu mes jau išugdysim vaikam tą kūrybiškumą, o jeigu jis visur, va, taip, po visą šalis, kai jisai man paaiškino lėkštės, kai sudėti vieną prie kitos, tai galima daugiau sutalpinti. O dabar, jeigu bet kur įdėsi tas lėkštės ar padalius, tai bus kaip bardakas. Žodžiu, jisai simboliškai norėjau pasakyti, ką mes darysim su to kūrybiškumu, jeigu mes leusim visiems kūrybiškai elgtis, tai kiti katinis pridarys ar bombas prikos. Vat būtent, aš ir kalbu apie šitą altruizmo prigimtį, pagrindą, šaknis. Jeigu mes neišmokysim vaikų ir kai jis kažką daro, kažką jis daro kažkam, dėl ko? Kad jam gera, kad jis pasidalinti savo obolių. Ir gera, kai žaisliukai iš smėlio dėžės paduoda. Mes visiškai nemokinam. Arba jeigu mokiname, taip darom karinį tokį mokymą. Užtenka karų. Nereikia to tokio smurto. Galima švelniai vaikus išmokyti. Būnant, kodėl tą daro? Dėl to, kad patys tėvai ir jų broliai ir seserys nerodo to. Tai mums reikia vat, rodyti vienas kitam, kokie mes, ne tai sakau, kad dirbtinai, bet aš atsiprašau pasakys, jau gerai, reikia kažką tai kažkuo tai pradėti. Tai aš sakau, ne dirbtinai rodyti gerumą, nu išsirinkti tik vienas kažkas, kas jums patinka, kažkam padėti. Ir vat, kad tavo vaikai mato. Jeigu, pavyzdžiui, kiekviena iš mokyklos, kiekvienas laikas tu buvo savo humanitarinę veiklą, kažkam padėti, tai bus jis, kam sakyti, gerai, visa mokykla dabar padės šitiems vaikų namams. Sakysim,
O kam taip arbitrariškai pasakyti? Geriau duoti su ką, ką tu norėtum, kam tu norėtum padėti. O vaikas sako, aš tikrai norėčiau padėti tiem, kurie turi vėžį. Mano teta numirė vėžį. Ir jam tai svarbu. Ir mums reikia nuo pat mažumės, nuo lopšio, parodyti vaikui, kaip dalintis, kaip, kad jisai ne centrė, ne daug dieną. Jeigu vaikas išmokytas, kad jisai vienas centre ir svarbiausias. Nedaug dieną, tai mes ir turime tironus, despotus ir žiaurius vadovus vėliau, kurie tada slegia liaudį. Ir tada jie gali slėgti ar šeimynoje, kaiminystėje, bendryjoje, miestuose. Mums labai labai svarbu turėti po tokį humanitarišką iš karto požiūrį su vaikais ir per meilę. Ir mes faktiškai galime paimti dabar, to mokslas įrodo, kad mūsų pokalbiai ar maldos ar norai tikrai dirba, veikia ir išsipildo, ką tu nori, viskas sugrįžta. Aš vadinu tai kaip bumerangą. Bumerangas, įsivaizduok, kaip bumerangas. Aš kalbu, sakysim, altruizmo bumerangas, meilės bumerangas. Sakysim, aš išmetu tą bumerangą ir jis ateis pas mane atgal. Ir jis lipnus toksai bumerangas, pilno medaus aš pridėjau tenais ir viskas prikimba. Kol jis ateina pas mane, jis prikibo ko. Ir draugelių, ir bitučių, ir gražių lapelių, ir visko gražiausio, ir bučiukų, ir viskas sugrįžta pas mane dėl to, kad aš išsiunčiau bumerangą meilės. Ir ateina gražumas. O jeigu aš išsiunčiu dar bumerangą su smala prikabintis, ir ateina kas, visokios širšys, kirminai, visokie vodai, bakterijos, virusai, nu ragai, nu viskas, kas yra šlykštu. Aš simboliškai kalbu, nes tai gali būti pykčiai, kritisizmas. Nu viskas gali aplink dar daugiau. Mėsti tos bumerangus ir kai jie metą sugrįžta pas jūs daug daugiau atgal. Ne tai, kad jie turėtų tą daryti dėl to, kad pas jūs sugrįžtų daugiau, bet yra natūralus fizikos dėsnis. Ir visatos. Ir mūsų kūno. Mūsų smegenų. Meilės išminties. Ir laimės dėsnis. Viską, ką mes išmėsim, viską sugrįš atgal. Tiesiai pas mus. Tik reikia sugauti. O jeigu nesugausi, gali, kaip sakant, skrėsti. Pro šalį, teisingą, kodėl trajektoriją pasikeičia. Pavyzdžiui, sakysim, jūs kažko norite. Ir jūs užsimavote ir metate tą bumerangą. Ir galvote, aš taip tą norėjau kažko, kodėl man nieko neįvyko. Vienas iš tų dalykų, kad kažkas, kažkam pasakai, kuriam visiškai to nereikia žinoti. Ir jisai paima va šitai va, atsiprašau, aš tokiu pabažiu, va skrenda tas bumerangas ir jisai galvoja, o kamgi tu dabar turėsi tą arklį? Sakysiu, tu arklį nori turi. Kam tas arklys ir tos brangus? Jis man nesakė, kad neturi daug pinigų. O jis galėjo, man mes praėjusiu kartą stovyklą galėjom tos pinigus. Aha, ir jisai vaizduok, ką jinai kalba ir jisai vaizduok, kad čia yra toks akmenėlis. Va taip trenkė ir tas bumerangas ir trajektorija pasikeičia. Bet čia yra toks fizikos dėsnis, taip ir yra. Dėl to, kol mes nesame iki galo brandus, kol mūsų dvasia nepakilusi iki mūsų išminties ir technologijos išsivystymo, tol reikia būti labai atsargiai, su kuo jūs pasidalinate savo pagrindinės paslaptis. Nors iki to laiko, po to jau galima, žinoma, daugiau viešintis, bet